3 milijonai trenerių. Sveiki, gyvi mėly žinių radio klausytojai, su jumis ir vėl laida apie krepšinį, rengiama tinklalapio basketnews.lt, 3 milijonai trenerių. Aš laidos vedėjas Rytis Vyšniauskas ir šiandien dėmesį skirsime Kauno Žalgiriui ir jo žygiui Eurolygoje. Žygis iš tikrųjų jau finišo tiesioje, lieka 4 lemiamos rungtynės ir žalgiriečiai vis dar bando kabintis už savo svajonės patekti į Eurolygos atkrintamąsias varžybas, į ketvirtfinalį. Apie Žalgirio šansus šiandien turbūt lemiamose rungtynėse, ar bent jau pačiose svarbiausiose sezono rungtynėse su Stambulo Anadolo FS komanda, bei apie perspektyvą patekti į aštuoretuką pasikalbėsime su kolega krepšinio komentatoriumi Vaidu Čeponiu. Sveikas gyvas, Vaidai. Sveikas ryti, sveiki visi krepšinio gerbėjai. Taigi, Vaidai, šiandien rungtynės su Stambulo Anadolo FS. Aš asmeniškai pristatau jas kaip lemiamą mūšį, nes pralaimėjus turbūt tie šansai patekti tolyn lieka tik teoriniai. Galime sakyti, kad šiandien yra svarbiausia sezono rungtynės? Taip, be jokios abejonės ir tikiuosi, kad Žalgirio arena bus sausakimša ir žiūrovai bus šeštasis Žalgirio žaidėjas, nes pralaimėjimo atveju tada Anadolo FS komanda nuo žalgiriečių atitruks 3 pergalėmis, tai vadinasi, per likusį laiką žalgiriečiams reikėtų laimėti likusius 3 mačius, o varžovai turėtų visose rungtynėse suklupti ir be to dar reikėtų, kad Darušafaka, Stambulo Darušafaka bent kartą pralaimėtų, taigi tos galimybės liktų tik labai menkos teorinės, taigi šiandien tikrai, manau, pats svarbiausias sezono mačius, o iškovojus pergalę, tie šansai prasimušti į aštuntuką būtų visai neblogi, atsižvelgiant į tai, kad Žalgiriui liko ne patys stipriausi varžovų, o Anadolo FS komanda paskutinėse keliose rungtynėse susitiks su itin pajėgiais varžovais. Taip, jų laukia dar Fenerbahčė, Olympiakosas ir Madrido Realas. Taip. Tai yra komandos iš pirmos turnyro lentelės pusės. Kauno Žalgirio varžovai po šių rungtynių dar būtų Tel Avivo Maccabi, Milano Emporio Armani ir Vitorijos Baskonija, turbūt komandos įveikiamos, komandos, kurios Žalgiriui tikrai šioje sezono stadijoje yra palaužiamas, bet mes labiau pakalbėkime apie tai, kas laukia šiandien. Rungtynė su Stambulo Anadolo FS vakare Stambule pavyko šią komandą nugalėti, bet daug kas kalba, kad dabar FS yra visiškai kitoks nei tada pirmojo rato varžybose. Kokius pokyčius jų žaidime išvelgė? Aš nemanau, kad kitokia. Aš analizavau žaidimą, daugmaž išliko tas pats braižas. Tik pasakysiu, kad pirmosios tarpusavio rungtynėse ta Žalgirio pergalė tikrai lėmė, manau, kovoti kamuoliai, varžovai, kurie geriausiai Eurolygoje kovoja dėl atšokusių kamuolių puolime. Tada Žalgiriui kova po lenta pralaimėjo 25-35 ir 25 atkovoti kamuoliai, pats blogiausias jų sezono rezultatas. Vadinasi, žalgiriečiai puikiai atsitvėrė varžovus, išsprendė šitą problemą, stabdė puikiai greitas varžovų kontratakas. Jeigu tu klausi, tai aš sakyčiau, kad žaidimas Anadolo FS pasikeitė nuo ketvirtojo turo. Jie labai prastai startavo, tragiškai sužaidė pirmosius 3 mačius, tada pasibaisėtinai atrodė ir Tomasas Sertelis, pagrindinis komandos žaidėjas, na, po to jie suderino stygas ir akcentuočiau tai, kad ta komanda patį greičiausią krepšinį demonstruoja visoje Eurolygoje, net skirčiau jiems pirmąją vietą šioje statistikos, na, kategorijoje, galima ir taip sakyti, tai vien galima spręsti pažvelgusi statistiką. Tai komanda, kuri atlieka daugiausia metimų į žaidimo. Po 69 per mačą, sudėjus 2 taškius ir 3 taškius kartu. Jie daugiausia meta 2 taškių ir pagal 3 taškių skaičių yra ketvirti, bet viskas sudėjus jie yra pirmi ir atlieka daugiau negu 10 metimų negu Kauno Žalgiris. Tai per Asovičiaus tokia nuostata, kad nereikia reksti ilgų pozicinių atakų, jo tokia filosofija, kad kuo daugiau atakuoja į krepšį, tuo daugiau šansų yra pataikyti. Na, pavyzdys, Sankt Peterburgo Zenitas Europos taurės turnyre panašų krepšinį žaidžia. Tai ir Anadolo FS propaguoja
propaguoja tokį žaidimą. Na, bet gynyba, aišku, silpnoji tos komandos vieta, ypač gynyba baudos aikštelėje ir arčiau baudos aikštelės, nes jų, tarkim, aukštesni žmonės, Derikas Braunas, Taileris Hanikatas, jie tokios privengia kontaktinės fizinės kovos, jie gali blokuoti metimų, labai daug tiesa komandai ir perima, ir jų gynėjai pagal perimtus kamuolius vieni lyderių Eurolygoje, bet apskritai ginasi, prie tritaškio jie ginasi geriau, bet baudos aikštelėje ir arti krepšio tai yra jų silpnoji vieta. Taigi viską apibendrinus, sakyčiau, jų žaidimas veik nepasikeitė. Išskyrus sezono pradžią, po to tas žaidimas tikrai labai smarkiai pagerėjo ir jie dabar yra laimėję 5 mačus iš pastarųjų 6. Taip, ir tas pralaimėjimas buvo toks gan netikėtas namuose, Bambergo komandai jie pralaimėjo. Aišku, Žalgiriui ta jų nesėkmė tik į naudą. Šarūnas Jasikevičius, Žalgirio treneris, prieš šias rungtynes jų išvakarėse pabrėžė, kad Anadolu Efes yra viena atletiškiausių komandų visoje Eurolygoje ir greitai bėganti ir aukštai kylanti. Kalbant ypatingai apie minėtus priekinės linijos žaidėjus, tai ir Braunas, ir Hanikatas, ir Brainas Dunstonas vidurio polėjas. Kokie gali būti Žalgirio priešnažiai žaidžiant prieš tokią komandą, jeigu pat Žalgirio vyriausiasis treneris pripažįsta, kad jie greitesni ir šoklesni už mus? Na, tai tos priešnadžius matėme pirmosiose rungtynėse, kuriuose Žalgiris įtikinamai 13 taškų persvarą įveikė varžovus. Na, tas priešnadis, tai aišku, kita fizinė kontakt, agresyvi kova, galbūt ties pražangos riba, ir Derikas Braunas labai nemėgsta, kaip prieš jį yra stumdomasi, žaidžiama agresyviais, toks krepšininkas, kuris mėgsta žaisti, na, toliau nuo krepšio, tiek polime, tiek gynyboje. Vienas dalykas, na, kitas dalykas atsitvėrimas po netaiklių varžovų metimų, kas irgi yra labai svarbu, tą žalgiriečiai nuostabiai darė pirmosiose rungtynėse Stambule. Na, problema lieka Tomasas Ertelis. Kai kurie treneriai atsimeno ankstesniosius sezonus, kai Ertelis irgi siautėdavo, kai dar žaidė ir Vitorijos komandoje. Ir prisiminėme, kaip jis Lietuvoje ten terrorizavo Klaipėdos Neptūno gynybą Klaipėdai. Tai kai kurie treneriai, pavyzdžiui, Žanas Plasa, stengiasi, kad Ertelis kuo mažiau būtų su kamuliu poliume. Tai yra rizikuoja, tą vadinamą gynybą trep, kai du žaidėjai tiesiog prišoka prie Ertelio ir priverčia jį, kad jis atiduotų kamuliu komandos draugui. Tai gali būti veiksminga taktika, galbūt Žalgiris tą panaudos, nes kol kas Anadolu Efes komanda yra viena iš blogiausiai atakuojančių žaidimo. Ir pagal dvitaškių, ir pagal tritaškių taiklumą jau žima 14 vietą. Man truputį keista, nes, na, tikrai yra toje komandoje, kam pataikyti ir iš toli. Tai va, tokios būtų mintis. Kalbant apie asmenybės, paminėjom turbūt tas pagrindinės pavardės, Derikas Braunas, Tomasas Ertelis. Ertelis vidutiniškai po 14 taškų renka, po 6 rezultatyvis perdimas, pagal rezultatyvis perdimas jis ir patenka tarp 5 geriausių apskritai. Taip. Visoje Eurolygoje, na ir prisiminus tas pirmasis rungtynės Stambule, statistiškai lyg ir Ertelis sužaidė pagal savo įprastą grafiką, 18 taškų, 23 naudingumo balai, bet ar Žalgiris gerai sprendė jo problemą 40 minučių, atsižvelgiant į tai, kad ketvirtam kelnys daug taškų surinko, kai jau buvo nemažas skirtumas. Taip, būtent tu teisingai pastebėjai, bet to jis atliko berods tik 4 rezultatyvius perdavimus, tai yra gerokai žemiau jo vidurkio. Pradžiais buvo gerai stabdomas. Dar vienas dalykas, žaidžiant prieš Ertelį, ypač svarbu užtverti jo prasiveržimą į dešinę pusę. Į kairę pusę jis tikrai veržėsi silpniau ir Ertelis turi ir yra labai greitas ir turi labai labai ilgus žingsnius. Jeigu suteikiama jam ir dvies, ypač iš dešinėje pusė, na, be galo jį sunku sustabdyti. Bet aišku, jis turi
turi silpnesnių vietų ir prasčiau ginasi. Šį sezoną nestabiliai meta iš toli, taigi aš manau, kad Žalgiris turėtų susitvarkyti su šita problema. Mėly klausytojai, aš primenu, kad šiandien žinių radio laidoje 3 milijonai trenerių svečias krepšinio komentatorius Vaidas Čeponis, su kuriuo mes kalbame apie Kauno Žalgirio lemiamas kovas Eurolygoje. Šarūnas Jasikevičius dar prieš šias rungtynes pasakė tokią mintį, kad labai daug priklausys nuo to, kaip mūsų įžaidėjai sugebės sustatyti puolimą, nes paskutiniu metu būdavo problemų, kai Kevino Pangosą kiečiau paspausdavo vienas iš varžovų gynėjų ir taip sunkiau išeidavo Žalgiriui vystyti savo derinius. Ar sutinki su tokia trenerio mintim? Taip, yra Anadolu Efes komanda, kuri kalbėtume apie gynybą. Sakiau, jie ties perimetru geriau ginasi, jie labai aktyviai spaudžia, smaugia varžovų žaidėją. Tai čia problemų gali būti. Pavyzdžiui, Lukas Lekavičius gerai veržiasi prie krepšio, pataiko, trykšta pasitikėjimu dabar pastaruoju metu, bet prastokai pridengia kamuolį korpusu. Ir tas dalykas yra svarbus, nes tada sunkiau diriguoti žaidimui, kai varžovas prie tavęs yra prilipęs. Kevinas Pangosas tą daro geriau, bet jo kūnas nėra stiprus, psichologiškai irgi nėra pats stipriausias žaidėjas, tai aš galvoju, nu, čia yra išeičių, gali, manau, Leo Westermanas daugiau parungtiniauti kaip žaidėjas, galbūt tai būtų viena išeičių, nes komandoje labai yra ir gerai besiginančių žaidėjų, galbūt ten geriausiai Jasonas Grangeris, kuris gali būti pavojingas puolime, bet labai nestabilus, štai su Makabi komanda surinko 26 naudingumo balus, prieš tai subrose 0 balų. Bet tai yra žaidėjas, kuris labai labai gerai ginasi. Na, dar vienas žmogus, kurį norisi paminėti iš Anadolu Efes komandos, Brendonas Polas, amerikietis, kuris pirmose rungtynėse su Žalgiriu žaidė tik debiutinį savo mačą ir aikštėje praleido vos porą minučių, na ir tada mes nelabai turbūt galėjome jo sugebėjimus įvertinti. Dabar jau nemažai mačų sužaista, matome, kad renka vidutiniškai po 9 taškus, 40% tritaškininkas ir Šarūnas Jasikevičius paminėjo, kad Brendonas Polas šiek tiek praplėtė Anadolu Efes puolimą. Ar tavo manimu daug keičia tai, kad šis žaidėjas yra Efes sudėtyje? Na taip, jisai toksai truputį savanaudį žaidėjas, net vieno rezultatyvaus perdavimo neatlieka per rungtynės, berods 0,8. Bet gali pridaryti nemalonumą. Taip, jisai, jeigu pajaučia metimą, tą savo kailių pajuto Barcelonai, kurios krepšį, jis 25 taškus įmetė, 21 tašką pelnė sudaru Šafaką, bet stabilumu jis irgi nepasižymė, buvo trejus rungtynės, kai nei vieno taško nepelnė ir buvo ir trys kartai, kai nuo 2 iki 3 taškų toks nuotaiko žaidėjas. Ir pačią Anadolu Efes ekipą galima pavadinti nuotaikos komanda, tai gali veikti ir labai stiprius varžovus, tačiau gali ir nusileisti gerokai silpnesniems. Na, pavyzdžiui, Anadolu Efes 2 kartus įveikė dar Šafaką, bet pralaimėjo prieš Milano Emporio Armani, bet nugalėjo Belgrado Cervena Zvezda. Tai nuotaikos komanda, na, kurios dar šiokia tokia galbūt silpnybė, gal kiek per anksti nuleidžia rankas, kai pamatė, kai varžovai įgyja didesnę persvarą. Jie tą patį matėme ir su Bambergo Brose, kai namie gana smarkiai pralaimėjo ir Žalgiriai nusileido 2-ženklę persvarą savo žiūrovų akivaizdoje. Na tai tokia tikrai nelengvai prognozuojama komanda, bet turinti tikrai didžiulį potencialą. Žalgirio tvarkaraštis. Penktadienį buvo labai sunkios rungtynės Kazanėje, pareikalavusios maksimalių pastangų, pergalė iškovota paskutinėmis sekundėmis 2 taškų skirtumų. Sekmadienį Lietuvos krepšinio lygos mačas Utenoje, ten aišku Šarūnas Jasikevičius paskirstė laiką, taip kad galbūt niekas labai nepervargtų, bet rungtynės irgi nebuvo lengva, sunki pergalė, irgi 2 taškų skirtumų. Dabar Efes ir dar laukia rungtynės ir ketvirtadienį. Šita atkarpa turbūt parodys, kiek gerai žalgiriečiai yra fiziškai pasiruošę. Taip, aš
jau kažkada anksčiau minėjau, kad Žalgiris turbūt fiziškai viena geriausiai pasirengusi komanda Eurolygoje, nes yra 10, ne 10 krepšininkų, kurie šį sezoną Eurolygoje nepraleido nei vieno mačo. Tai daugiau nėra tokios komandos Eurolygoje, netarti to. Aš aišku stebėjau mačą su Utenos Juventus, kurį Sikevičius pataupė pagrindinius žaidėjus, ilgai rungtyniavo ir Paulius Valinskas, ir Aizija Hartenšteinas, žaidė ir Robertas Jevtokas, ir Sikevičius minėjo, kad dabar beveik laiko, kada treniruotis beveik nebuvo, bet aš manau, kad tai nėra blogai, kai to intensyvus rungtynių tvarkaraštis krepšininkai turi psichologiškai irgi palsėti nuo krepšinio. Nėra tai būna daug geriau, jeigu tu ilsiesi, nematai kamulio, nematai salės, o užsiimi kažkokia kita veikla, išsivalo tavo galvą ir po to tu ateini energingas, šviežias, į aikštę pasilgęs vėl žaidimo, krepšinio, emocijų. Tai aš nesakyčiau, kad tai kažkokia labai didelė problema. Išsikelkim tuomet hipotetinis scenarijų, hipotetinė situacija. Įsivaizduokim, kad Žalgiris šiandien laimi prieš Anadolo Efes. Ir lieka trejos rungtynės tiek kauniečiams, tiek Efesui. Dar Ušafaka savo žais Maskvoje, kur tikėtina, kad gali pralaimėti CSKA komandai. Kokie tavo manimų būtų tuomet Žalgirio šansai patekti į aštuonetą? Aš galvoju, šansai, jeigu šiandien iškovojam pergalę, sakyčiau, Žalgiris turėtų kokių 40% iš 100 patekti, nes būtų labai sunku laimėti paskutinės rungtynės Vitoriją. Matėme, namie žaidžia kaip su sparnais, nes jinai nukovė ir Maskvos CSKA komandą. Bet aš galvoju, labai būtų gerai Žalgiriui, jeigu susidarytų tokia situacija turnyro lentelėje, kai Baskonijai paskutinės rungtynės nieko nelemtų. Turiu menį tai, kad jie ar laimėtų, ar pralaimėtų, išliktų toje pačioje pozicijoje, nepakiltų aukščiau ir nenusileistų žemiau. Tada, aišku, jie neturėtų motivacijos, galbūt pasitaupytų, norėtų išvengti traumų. Na, o manau, kad Emporio Armani ir Maccabi komanda Žalgiris tikrai pajėgus įveikti. O kaip kalbėjome, Anadolu Efes krepšininkams liko labai visos sunkios rungtynės. Ir su Duršafaka, ir su Olympiakos. Su Fenerbahčia, ir Olympiakos ir Madrido Realas. Tai gali tai būti, kad jie išlikusių mačių po Žalgirio laimės gal tik namie prieš Olympiakos. Galbūt taip. Na, bet mes žvalgomės dar ir į kitą Stambulo komandą, ar ne? Duršafaka, kurių kelyje minėjau, kad rytoj žaidžia su CSKA. O po to trejos rungtynės su ne pačiais galingiausiais varžovais, Galatasarajus namie, Brose išvyko į Cervenas Vezda namie. Tai dar Ušafaka irgi turbūt gali čia savo spurtą padaryti ir iki tos aštuntos vietos užsikabinti. Taip, ir žinom, kad Žalgiriui būtų gerai, jeigu trys komandos, dar Ušafaka, Anadolu Efes ir pat Žalgiris, surinktų tiek pat pergalių, tada kauniečiai stovėtų aukščiausiai dėl tarpusavyje iškovotų didesnio pergalių skaičiaus. Bet jeigu Žalgiris surinks vienodai pergalių su Darušafaka, turbūt kauniečiai turbūt stovės žemiau dėl to, kad bendras jų taškų santykis yra prastesnis. Tarpusavio akistatos yra lygybė. Trimis taškais laimėta ir trimis pralaimėta. Taigi, aišku, dar galima būrti iš kavos tirščių, bet aš manau, kad nors teoriškai dabar ne viskas lik Žalgirio rankose, bet aš manau, kad beveik viskas. Jeigu Žalgiris laimi visas likusias rungtynes, jeigu laimėtų visas likusias, beveik nebejoju, kad na, kauniečiai patektų į atkrintamąsias. Aš sutiktum su teiginiu, kad realiai jau dabar Žalgiris yra viršijas iš ankstinės prognozės, kurios būdavo daugelio pateikiamas prieš sezoną, nes 12 pergalių jau taip atrodo gan solidžiai. Taip, ir
kai Europos kai kurie krepšinio ekspertai prognozavo, kad Žalgiris bus ten paskutinis. Aš irgi galvojau, kad bus ar 14-as, ar prieš paskutinis pažiūrėjus į Žalgirio biudžetą, į Žalgirio tikrai neipatingą sudėtį, bet pranoko visus lūkesčius Kauno komandos žaidimas ir dar kartą pakartosiu, kad tai didžiausias to kaltininkas kabutėse yra Šarūnas Jasikevičius, kuris priverčia žaidėjus žaisti ir aukščiau, tiesiog aukščiau savo galimybių. Ne tai, kad gerai sustiguota gynyba ir puolimas, čia manau ir Dariaus Maskoliūno nuopelnas, bet Jasikevičiaus aura, jo autoritetas, jo emocijos neleidžia žaidėjams atsipalaiduoti ne akimirką ir jis visada akcentuoja, niekada nešauks ant žaidėjų, jeigu jis nepataiko laisvas. Tai tikrai labai drąsiai rungtyniau ir Pangosas ir ypač išdrasėjo Lukas Lekavičius, kaip jis minkime prie kitų trenerių, būdavo susikaustęs, nedrįsdavo atakuoti, daugiau dairėsi komandos draugus, dabar tikrai tapo geresnių žaidėjų. Kągi, su nekantrumu laukiame šiandienos vakaro Kauno Žalgirio turbūt lemiamų rungtynių Eurolygoje su Stambulo Anadolo FS komanda Kaune Žalgirio arenoje. Vaidai, dėkoju už pokalbį apie Kauno Žalgirio šansus ir perspektyvas tiek šį vakarą, tiek apskritai reguliariojo Eurolygos sezono finiše. Tokia buvo mūsų šiandienos laida 3 milijonai trenerių. Jos įrašą galėsite rasti Žinių radijo internetinėje svetainėje www.žiniuradijas.lt. O aš, Rytis Vyšniauskas, atsisveikinu iki kitų susitikimų. Ačiū, iki. Jūs klausotės Žinių radijo.